Tikiuotė. Tuo, darbinėjai. Ramiai. Lietuvos Respublikos prezidentė. Ginklo. Gerb. Jūsų ekscelencija, Lietuvos Respublikos prezidentė, Lietuvos kariuomenės. Būriai, Lietuvos kariuomenės vardo pasikeitimo ceremonijai. Išrikiuotė, rikiuotės vadas, generolas majoras Almantas Leika. Sveiki, skiriu Joną Vytautą Žuką Lietuvos kariuomenės vadu 5 metams nuo 2014 metų Liepos 24 dienos. Dekretą pasirašė Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė. Aš Jonas Vytautas Žukas, paskirtas Lietuvos kariuomenės vadu, be išlygų prisiekiu. Ištikimai tarnauti Lietuvos Respublikai, saugoti jos žemę vientisumą, sąžiningai vykdyti Lietuvos Respublikos konstituciją, įstatymus ir savo pareigas. Visomis išgalėmis stiprinti Lietuvos kariuomenę, ginti Lietuvos valstybę, jos laisvę ir nepriklausomybę. Te padeda man Dievas.